Prigimtis. Gal ir yra tikroji muzika. Dainuojanti vasarą. O kasgi muzika? Nežino niekas. Gal tai žvaigždynų žvaigždės vietoje natų? Gal tai tiltas, instrumentai? Juo mus lyg į šventę veda džiaugsmingai kartu. Muzika visur gyvena. Mėnesienoje rusena, virpa tarp baltų žiedų. Kasgi muzika, nežino niekas. Gal tai žvaigždynų žvaigždės, kuriuose ir aš, ir tu. Jūra, lyg daugiaveidė dievybė, alsuoja ramiai, kaip miegantis kūdikis, kaip karys nuožmę kovos akimirką, kaip sportininkas triumfo valandą, ar artojas pasėjęs pirmą grūdą, kaip besikalanti želmuo. Visa tai galima išgirsti, o susikaupimo valandėlę ir bandyti pasinerti į jūros chorą, mintimis susitapatinti su pajūrio kopomis, ar tolumoje prie horizonto linijos banga skrodžiančia žvejų valtele. Kiekvieną rytą pradedame specialiais operos solistams skirtais kvėpavimo pratimais. Mokomės net geros energetinės formos pratimų dainininkams, kurie iš aplinkinės erdvės per kelias minutes suteikia reikiamą energijos kiekį. Tai yra, atlikėjai gauna visatos energijos ir naudoja ją dainuodami. Pagal vokalo ir aktorinio meistriškumo vasaros akademijos įkūrėjos bei meno vadovės Nomedos Kazlau sumanimą, pratimai atliekami prie jūros, kur ypač stipri energetika. Šios akademijos laikotarpiu tarsi atkartojame ir išgyvename visą mini operos solisto gyvenimą, sako jį. Mus laimina visa apimanti saulė šviesa. Darniai įsiliejame į šią dainuojančią vasarą. O štai vandens stichija amžinai nerami, besikeičianti, judri ir paslaptinga. Kažkur susisiejanti ir su mūsų galiomis svajoti, keliauti, keistis, nuolat tobulėti. O nesibaigianti saulės šviesos ir vandens fejerija kas kart užburia ir kviečia įsilieti į spalvingą pasaulio gyvybę šventę, kurioje ir galime atsiskleisti netikėčiausiais kūrybingo talento žybsniais. Jausmai sufleruoja mums siekius, tai išgirstame tik įsiklausydami į širdies balsą, kuris nuolat skatina atsiverti pasauliui, o tie palaimintieji, kuriuos gamta apdovanojo balsu, juos išreiškia daina. Taip daina, tapusi širdies balsu, tyru, tyrinėjančiu mus pačius ir pasaulį, skatina žengti toliau, netgi už svajų ribos, į neišmatuojamą, į nepatirtą gylį,
Į save reikia leistis, kad surastum tikrąją jėgą, kuri suteikia sparnus mintims, kūrybai, pašaukimui. Dvasios, o gal greičiau psichofizikos gelmėse ieškome ir statome nepajudinamus pamatus profesijai, kuriai be balso reikia ir motivacijos, ir dvasios. Jos virpesius padeda sužadinti ar atpažinti užsiėmimai su aktorinio meistriškumo pedagogu maestro Rimantu Vaitkevičiumi. Pirmosios pamokos aktorinio meistriškumo klasėje prasideda nuo saviharmonizavimo praktikų. Prieš kūrybinį darbą reikia išlaisvinti kūną ir protą nuo nereikalingų įtampų ir pašalinių minčių. Pradžioje panyrame į tylą ir stebime kūną bei vidaus pasaulį. O per kitus susiėmimus bus subtilių garso, juoko ir šokio meditacinių praktikų. Pamokos – tai kasdienis darbas su savimi, balso paslapčių ir sceninio pojūčio paieškos, mažai žingsneliais vedančios į didelius vaidmenis operose ir žiūrovų pripažinimą koncertinėse salėse. Meistriškumo kursai Nomedos Kazlaus vokalo ir aktorinio meistriškumo vasaros akademijoje sunkus, bet būtini žingsniai į pasirinktą tikslą. Kasdien vasaros akademijos dalyviai turi individualias vokalo bei interpretacijos pamokas su svaria tarptautinę patirtį turinčiais solistais vokalo pedagogais, perimusiais Belkanto mokyklos paslaptis iš tokių legendų kaip Montserrat Caballé, Mario del Monaco, Tito Gobio ir kitų. Specialūs vokalo pratimai ruošia jaunųjų atlikėjų balso aparatą plačioms interpretacinėms galimybėms, nes tik turint gerus vokalinius pagrindus, galima atverti talentą ir bandyti interpretuoti genialių kompozitorių kūrinius. Taip, visas išnaudokit, gerai, nepamirškit, fai, nes labai čia per dantis išėlė į priekį. Ir su šiksena, iki, apie iki šitų kūrinių dantų. Aha. Dabar viską vėl, tik čia. Šią vasaros akademiją atvykstu antrus metus. Labai džiaugiuosi su primadona Nomeda Kazlaus pažintimi. Teko Panevėžio muzikiniam teatre koncertuoti su ja. Tai didelė garbė buvo prisiliesti prie jos mūzos, kūrėjos. Ir ji mielai pakvietė mane pernai atvykti čia. Ir šiais metais vėl atvykau su dideliu noru, su užduotimis tobulėti, pažinti šį nuostabų pasaulį. Labai džiaugiuosi šią vasaros akademiją, nuostabi aplinka, aura. Šie kursai labai intensyvus, Nomeda pati labai atsidavusi dirba, prie kiekvieno prisiliečia individualiai, duoda daug naudos ir labai džiaugiuosi šią vasaros akademiją savo būtą patirtį toliau tobulinti. O ši akademija kitokia yra tuo, kaip ir minėjau, kad akademijos dėstytojai labai nuoširdžiai, atsakingai ir įdomiai dirba su mumis, ypač ir mažaisiais atlikėjais, labai perduoda didelę savo patirtį ir to yra labai žavu, kad jie taip paprastai, lengvai prieina prie kiekvieno atlikėjo. Nosis raukia.
pasirokit. Žandikolį taip, nosis. Nosis, rokit. Gerai, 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 užtenka, užtenka. Kas? Mi. Va šitus du. Mato, kokia skiria? Matot? Taip. Tai va taip pat turi būti. Einsam buvo gerai, tagė nukrito. Ta, dar suskite garsą A per šitą vietą į priekį. Su gomuriu nieko iš jūs nedarykit. Per gomurį jisai pakils tiek per įkvėpimo metu, kiek reikia. Gomurys jūsų prisiploja ir jums neleidžia ir eina garsas atgal. Tagen. Tagen. Pažiovaukit truputėlį. Tagen. Tagen. Dar žiovalys. Tagen. Matot, o čia matot, kaip jūs sukovoja ir iškelė žuvis ir burna ir kaip nori eiti atgal, o į šitą laiką, ir čia got. O, nežino, kur eit. Got. Got. Hap iš su got. Hap iš su got, linukai. Hap iš su got. O ką darot su šitą vietą? Hap iš su got. Hap iš su got. Tiesa, tiesa. Kadangi aš galvojau, būtų labai smagu sužinoti, kaip viskas vyksta, apie dainavimą, apie aktorinį, susipažinti su Lietuvos, net pasaulio žvaigždėmis, kaip Nomeda Kazlaus. Buvo daug įvairių naudingų pratimų, kurių dar nesu naudojusi. Išmokino, kaip reikia savęs nesuvaržyti per daug. Ir buvo labai nuoširdus darbas su gerbiame Nomeda Kazlaus. Galvos nelikit, nelikit galvos. Dona vandete. Šaunuolis. Ran freundes haus. Beapie, per čia. Gerai. Redigt un freundes besredast. Jums buvo įrodymas, kad viską mes tarėme čia. Vat matot? In diese. In diese. Per šitus rezultatus dabar buvo gerai. Dabar mes supratom žodį. O prieš tai ne, prieš tai skambėjo kaip te. Gerai? Čia jau visa muzika. Pam, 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 pam. Jau aš jūsų turiu matyti informaciją, ką jūs norite perduoti. Pflicht. Pam, pam. Jau jūs čia dirbat. Ne per, ne su nata, o jau prieš. Dann wandelt er an Freundes Hand. Vergnügt und freut. Vasaros akademijoje lankausi antri metai. Ši akademija, kaip ir bet kokie meistriškumo kursai jaunam žmogui, yra tikrai labai svarbus, kadangi jaunam atlikėjui labai svarbu susikrauti tam tikrą arsenalą priemonių ir kriterijų, kuriais jis gali kurti meną, ir būtent šie meistriškumo kursai tai ir duoda. Šie kursai skiriasi savo turiniu. Lavinama ir vokalo technika, ir scenos menas. Ir dėl to išsiskiria nuo kitų meistriškumo kursų, kuriuose esu dalyvavęs. Ta šeimos aplinka mus kartu labai suartina ir skatina kasmet čia sugrįžti.
Taip pat malonu, kad ir pati Nomeda, primadona, viena didžiausių Lietuvos, kartu su mumis taip draugiškai bendrauja, nors mes atrodytų esame tik paprasti studentai ir tai labai žavi, kad iš tikrųjų jinai yra tokia šilta ir asmenybė, kas iš tikrųjų labai stebina. Dar atvažiuojam. Kur nosit, per nosit? Šiaunolė? Ne, jau pridėkite. Taip, fare, nepačiš, farain. Freud. Taip, apatinis žandikalis Freud. Taip, aha. Toliau. Lieber bleib ich hier. Taip. Braut. Taip. Liuli. Sal. Sal. Nesakyk dabar le. Gerai? Dar kartą. Freud. Lenge und verklirten, wie die Väter lehrten, oder noch die Sand. Paimkim tą O, gerai, kad O, iš aukštai, O, damecht. Fro, Freund, Freund. Freund. Taip, Freund per čia praleidus, taip. Reiškia, lūpų kampučiai, jeigu taip išskersuojate, tai garsas vis tiek nueina tik tai, jisai čia patenka, bet jis nepatenka vat, į šitą vietą. O mums reikia, kad skambėtų visi vat, šitie rezonatoriai. Gaunasi ly, jau čia kaip ir patenka iki čia, o kur kiti, o kur va šitie visi? A, kad visas šitas būtų. Ne, klagit dabar, klagit. Das ich hausge klagit. Aha. O? O da möchtig sein. O da möchtig sein. O da möchtig sein. Taip. Fra, žandikalis lieka taip pačiai vietoj. Fra. Freuden sonder Zahl, blühen Himmelsaal, Engel und verklärten, wie die Väter lehrten. Šita akademija išsiskiria tuo, jog jinai ne vien mus moko dainavimo subtilybių, bet Nomeda Kazlaus mus stiprina kaip asmenybės. Jinai leidžia mum atsiskleisti visiškai, kas ir skiriasi nuo kitų akademijų. Man vienintelė tik Nomeda Kazlaus atvėrė iš tikrųjų tokį balsą, kokį aš dabar turiu, nes prieš tai jis buvo mažas, gležnas, ir tai, ką jinai mum davė, yra tiesiog ypatinga, nes mes visi džiaugiamės, nes iš tikrųjų, visi esam kaip šeima. Pati Nomeda yra labai šeimyniška. Jis svetinga ir labai mus myli visus, kaip ir mes ją. Taip, kad norėčiau visus irgi pakviesti kitais metais dalyvauti. Ir dar kitais. Ir dar kitais. Matiau čia, tai jau sukur, kaip čia praeina tas. Niekada mes nedainam taip ir niekada nedainam. O dabar daro du dalykus. Tai kur garsų eit? Kiūdį. Norit iš čia stumti garsą į ten. Gerai? Garsas ankvėpavim. Mūsų šita vieta yra kaip pagrindas. Sa. Sa. Per pietą. Fūdži per pietą. Per pietą. Ne. Kažkaip per pietą. Tam, kad A būtų gera, šita pozicija ir apatinis žandikalis. Toj pozicijai, ką mes kalbėjom. Šitos vietos nekelbė. Va. O. O. Nisus. Nisus. Spir. Spir. Noras tobulėti. Mūsų galios, lyginant su gamta ir net su visata, slypi ir mumise. Kiekvienas žmogus nuo gimimo tobulina savo gebėjimus, mintis, kūną, o neprilygstamo su nieko žmogaus balso vienintelio gyvo instrumento tobulinimas gali atskleisti kiekvieno individualumą ir unikalumą kibirkščiuoti šviesa ir medija, kuria galėtume pakilėti kiekvieną sielą aukštyn,
paguosti liūdinčius ir gedinčius. Galbūt net sustabdyti nuolat skubančius. Oi, Nomeda! Tris kartus bučiuosimės ar kartą. Taip malonu tave matyti. Taip. Labadiena, maestro, malonu jūs matyti, girdėjau apie jūs. Mes jau matėmės per Skype'ą. O taip, net repetavome visi kartu per Skype'ą. Dėkoju už kvietimą atvykti čia. Esu labai laimingas. Jums ačiū. Štai mokykla, kurie vyks meistriškumo kursai. Ačiū. Toks gražus miestas, žalias. Aplink viskas labai gražu. Taip. Labai džiaugiuosi. Eime į mokyklą. Pažiūrėsime, ką gero galime padaryti. Pabandykime. Eime. Pabandykime. Moterims pirmenybė. Prašau, madam. Kasmet akademijoje svečio teisėmis dirba pedagogas. Šiais metais garsus graikų kilmės baritonas Luisas Manikas dalyjasi meistriškumo patirtimis su gausiai susirinkusiais dalyviais iš Lietuvos ir užsienio. Pastebėjau, kad pradėjote dainuoti labai gerai, gražiai, teisingai. Ir laukiau, ar baigsite ariją toje pačioje dainavimo pozicijoje. Tuomet būčiau išgirdęs kai ką nuostabaus. Čia reikia atidaryti, o ne čia. Gerai? Ne. Šitas frazes formuojate liežuviu. O mes turime dainuoti šiais rezonatoriais. Čia reikia jausti balsą. Prašau, pabandykite. Tai labai mažas, bet esminis skirtumas. Turite gebėti girdėti tą skirtumą, tam reikia patirties. Ne, garsas eina atgal. Atgal. F. Haristo. F. Haristo. F. Haristo. Nomeda sudomino taip pat svečiu, pasaulinio garso atlikėjas Luis Manikas. Jo pamokos įdomios, labai siejasi su Nomeda Kazlaus visa specifika darbo ir labai labai džiugu, kad Nomedas suteikė galimybę prisiliesti prie tokio žmogaus. Maestro, si, mi, chiamano, mi, mi. Naudokite šiuos rezonatorius, neleiskite pozicijai nukristi. Su šia fraze išreiškiami visi įsimylėjusios merginos jausmai. Turime leisti balsui skambėti. Vėliau padidiname savo balsą šiais rezonatoriais. Juos reikia naudoti. Viskas turi skambėti čia. Jūsų liežuvis švelniai juda. Lengvai. Švelniai. Atidaryti apatinį žandikaulį. No.
nuslydo. Svarbiausias mano gyvenimo tikslas yra niekada nesustoti, įgyti išminties, įgyti kuo daugiau žinių. Šioje akademijoje būtent to ir įgyjau. Labai sužavėjo pratimai ryte prie jūros, kurie iš tiesų pakrauna labai pozityvios energijos, padeda įsijausti į visą akademijos veiklą. Labai džiaugiuosi galimybę susipažinti su Nomeda Kazlaus ir dėstytojų Maniku. Labai vertinu jų patarimus, tad akademija suteikė man sparnus ir dabar galiu juos išskleisti ir skristi. Štai balsiau, duosiu jums pavyzdį. Ramiai, ramiai šildyk rezonatorius, to jis šils. Ramiai gal. Jau viskas, jau nusėda pozicijų, žinok. Kvėpk tiek, kiek reikia. Ir dar lygesnis, va čia, va šitą garsą taip ir varai. Visus hipnotizuoji, būry, su šitą maskę, aha, į priekį. Nova ir čia privame. Šita akademija mane patį nustebino, kad per tokį trumpą laiką galima pasiekti tokių rezultatų. Tai yra įnašas į Lietuvos kultūrą ir dainavimo tradicijų tęstinumo puoselėjimas, kai tikrai vokalinė prasme atradau tokių dalykų, kurių niekas per laiką nesugebėjo man pateikti taip, kad aš galėčiau suprasti ir tai panaudoti savo dainavimo technikoje. Maestro Luisas Manikas yra ne tik vasaros akademijos pedagogas. Jis ir LRT kultūros kanalo laidų ciklo skambantis pasauliai su Nomeda Kazlaus herojus. Tai pokalbiai su pasaulinio garso kultūros ir meno asmenybėmis. Tokiomis kaip Montserrat Caballé, Andrea Bocelis, Sara Brightman, Žanas Mišelis Žaras, Dmitrijus Chvorostovskis, Ezio Bosso, Ervinas Šrotas, Jostinas Garderis ir kiti. Visus žavi pasaulinio garso žvaigždės, jų tvirta, nepriekaištinga laikysena, kai dėmesys sutelktas tik orkestrui, dirigentui, publikai, ir partneriui, ir jokio jaudulio, jokių baimių. Tačiau tai ne tik talentas ir didelis meistriškumas. Tai begalinio ir beatodairiško didelio paruošamojo darbo rezultatas. Vokalistui reikalingas ne tik vokalinis, bet ir psichologinis, tiksliau psichofizinis pasirengimas. Kaip sportininkui ar atletui. Todėl šioje akademijoje skiriame deramą dėmesį dalyvių psichofiziniam treningui, remdamiesi pasaulinę profesinę praktiką ir patirtimi įgytą įvairiose tarptautiniuose seminaruose ir meistriškumo kursuose. Čia ugdome savį pozityvumą bei empatiją, nes išlavinta empatija padeda subtiliau pajausti kiekvieno kūrinio pasaulį ir atskleidžia kiekvieno žmogaus jausmus, bei padeda susitapatinti su juo. Taip pat laviname, kaip susikurti mažai dėmesio ratą, kad galėtume apsisaugoti nuo aplinkinių trukdžių kūrybos procese.
Mokomės atrasti savo kaip asmenybės, dieviškosios gyvybės, šviesos ir vidinės jėgos lauką, kuriuo galėtume apglėbti kiekvieną klausytoją. Kaip ir pernai, dalyviai, tie, kurie buvot, žinot, kad aš visą laiką prašau prieš paskutinę, tarkim, beveik generalinę repeticiją, kad jūs sau iškeltumėte uždavinius. Kiekvienas iš jūsų dabar kelių minučių bėgyje turite ant lapelio parašyti, ką jūs sau užprogramuojate rytoj koncerto metu padaryti. Tai gali būti bet kokios žinios, ką jūs gavot. Ten, tarkim, kvėpiu per nosį, ką darot su žandikauliu, kas jums įkrito į smegenis per šią savaitę, tą, ką jūs norit padaryti, tą jūs ir surašyti. Gerai, tai dabar visi dirbam ir paskui lapelius surenkam. Pamokos. Jos suteikia žinių, parodo kryptį. Vis dėlto visuomet svarbu pasitikrinti, ar tiksliai supranti formuluojamus uždavinius. Tai ypač svarbu aptarti su pedagogais, nes kiekviena pastaba tai žingsnis tobulėjimo link. O pastabų bus. Formuluojant savo uždavinį, venkite dalelytės ne. Nes jeigu jūs sakote, nenaudosiu, nusibraukia dalelytė ne ir gaunasi naudosiu. Tai yra smulkios, bet labai esminės pastabos, nes reikia formuluoti mintį teigiamai. Darysiu tą ir tą, darysiu taip ir taip ir taip ir taip. Gerbiamos operos primadonos Nomedos Kazlaus organizuota vasaros akademija tikrai yra didžiulė dovana ir turtas Palangai. Labai džiaugiuosi ir daugumos palangiškių vardu norėčiau pasakyti, kad ši užsimezgusi draugystė su Palanga kartu su Vlado Jurgučio pagrindinė mokykla yra didelis turtas ir didelis indėlis į mūsų vaikų ir jaunimo ateitį. Nes sceninis meistriškumas, vokalinis dainavimas ir visa tai, kas vyksta šios akademijos metu, tai yra naujos patirtys, nauji džiaugsmai. Mokiniams ir jaunimui yra sudaroma galimybė kartu koncertuoti su Nomeda Kazlaus. Šios vasaros akademijos metu labiausiai įstrigo tai, kad didėja dalyvių skaičius ir susidomėjimas šią akademiją, nes visi išeina praturtėja emociškai, praturtėja savo dvasinę kultūrą, o ypatingai scenos meno nauja patirtim. Visi tikisi šios akademijos testinumo ir būtent Palangoje. Pagrindinis koks darbas bus? Išnešimas į priekį. Tiesiog reiškia nosytę, kad plati gerai. Dabar pozo, kokie čia kaplai? Strong tokie? Kas čia per strong? Čia vakariniai. Vakariniai. Gerai. Atlikėjo fantaziją išlaisvinti, individualumai atskleisti bei vokalo technikai tobulinti naudojamos įvairios priemonės. Pasitelkiami ir mėgstami dainininko kvapai. Kvepalai ar gėlės, kurių skleidžiamas aromatas padeda susikoncentruoti, susikurti mažą dėmesio ratą, leidžiantį susikaupti ir likti su muzika ir pedagogu. Gerai, čia jau reikia trečios emocijos, nes kitaip jau... Taip, o čia jau yra klasė tada. O, tai nuo garsas, aha. Nu, tai apie ką aš visą savaitę jums kalbu? Apie ką? Apie dainininkišką, aišku, maskės jums su čia, bet va čia ir yra receptas. Vienas iš, turėsime, pagrindinius. Gerai, tai reiškia visas R. Pagalvojot, kad spėtumėt sukasti visas S, būtinai KKK, negiliai kažkur, o liežuvis auguliai ir KKK. Prieš aukštą natą ir pabandykite, vat einat ir liktai patrauktumėt į savę. Kar, kad tik nebūtų ten atgal. Gerai, kad kuo garsas jums pačiai būtų mažesnis ir išeitų labiau į priekį. Gerai? Akademijoje dalyvauju jau 2 metai. Ir be galo džiaugiuosi, jog įgytas žinias galiu panaudoti ne tik scenoje, bet ir gyvenime. Mes čia tapome šeima, kada koncertas vyksta Kurhauze, mums būna be galo sunku atsiskirti. Tad mes atsisveikinome iki kitų metų. Ačiū šią galimybę šiai akademijai. Tai jūsų leitmotyvas, kad išeitų A, vendetta, vendetta, A, A.
Gerai. Kad tik tai, kai tik tai perlinksit, šakės, stulpas lūžta, obolys eina į apačią, spaudžiamas. Ko reiktų? Liuks! Nebuvo savilyje? Nebuvo, aš buvau. Nerealiai gerai. Žiūrėkit, bet ten yra didelė savilyje. Tu ta savilyje. Dabar be dainavimo tiesiog judesis. Nes iš karto duoda žmogui impulsą. Suprantat, mes turime savyje, kaip sakyt, kiekvieną skirtingą energetiką. Jinai yra kylanti energijos stulpas ir besileidžiantis. Dainavime reikalingas tik kylantis, nes mes kitaip nepadainuosim. Mes neįtikinsim. Il pirmo figaro, vostro sarà tutta Siviglia, coce vartolo. Akademijoje lankausi jau antrieji metai. Akademija duoda pasitikėjimo, svarbiausia, pačiu savimi. Tikėjimo, kad kiekvienas artistas gali būti reikalingas. Čia mes atrandam jau vėl pilnatvę, vėl pasitikėjimo savo jėgomis ir galime vėl šuoliuoti priekį. Ačiū Nomedai, jos nuoširdumas, jos meilė mums stiprina mūsų pačius ir veda per visus šios ateinančius metus toliau tobulėti ir laukiam jau net kitų metų. This is my life, tan, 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 eina garsas. Jūs galit, jūs dainuojate Donatą. Esu pop stiliaus atlikėja, labai norėjosi prisiliesti prie kažkiek aukštesnių standartų. Dėl to labai esu laiminga, kad Nomedos Kazlaus akademijos dėka galiu išbandyti šiek tiek kitus dalykus ir tai tikrai mane tobulina. Labai džiaugiuosi, čia labai gera atmosfera, dėl to čia jau esu antrus metus. Į Vasaros akademiją atvykau jau trečius metus. Kaip akordeonistas atradau gerbiamo Jono Rimanto Vaitkevičiaus aktorinio meistriškumo kursus. Kad būtinai iš aukštai va šitas rezonansas. Va ten, kur nozaliniai rezonansai, tai jor. Pasakykit, turi surasti. Jor. Taip, va čia, va čia. Aha, ir va ten senior. Sempre confessi in cielo la mia preghiera ai santi tabernacoli sale. Sempre confessi in cielo Atvykstu antrus metus į šią nuostabų vokalo ir pavadinsiu gyvenimo akademiją, o sužinoti teko labai daug per tikrai trumpą laiką. Akademijoje dalyvauju pirmą kartą
Ir tiesiog, kadangi daug kur dalyvauju įvairiose akademijose, noriu pasakyti, kad čia man buvo labai įdomu kuo, kad tai yra Nomeda Kazlau sugebėjo padaryti visumą, ko reikia dainininkui solistui. Tai yra kvepavimas, tai yra technika dainavimo, tai yra aktorinis meistriškumas. Man patvirtino, kad italų dainavimo metodika yra tikrai nuostabus dalykas, nes kai atvažiavo svečias Luis Manikas, jisai lygiai tais pačiais žodžiais atkartojo mūsų primadonos būtent pratimus ir visą tą techniką vokalinio dainavimo techniką. Žengtas dar vienas žingsnis profesinėme dainininko kelyje. Vertinga kiekviena pedagogų ir kolegų skirta valandėlė, svarbus ir įspūdžiai, o jų tikrai daug. Todėl per trejus vasaros akademijos metus tapo tradicija, baigiantis meistriškumo kursams, susirinkti į atvirumo ratą, per kurį pedagogai ir dalyviai artimai aptaria patirtis ir atradimus ateities kelius. Vakaronė – tik trumpa atokvėpio valandėlė prieš baigiamuosius iškilmingus vasaros akademijos koncertus. Tad tiek mažiausiai 8 metų vaikai, tik pradedantys dainininko kelią, tiek 40 bebaigiantys vasaros akademijos dalyviai, jau turintys sceninės ir vokalo studijų praktikos, bei dalyviai vokalo pedagogai keliantys savo kvalifikaciją šioje akademijoje, gali pasitikrinti žinias ir pasidalinti įžvalgomis. Labai sudėtinga išauginti gerą atlikėją, gerą artistą, nes labai daug priklauso nuo tėvelių. Ir už tai man šiandien be galo malonu matyti daug šviesių pasiruošusių savo vaikam padėti išaugti kaip asmenybėm, kaip žmonėm, kaip atlikėjom tėvelių. Ačiū Jums. Norėčiau pakviesti šio vakaro šeimininką, kuris savaitę laiko dirbo ir šiandien viską surežisavo, tai man irgi yra staigmena, aš matysiu pirmą kartą, tai yra maestro Rimantas Vaitkevičius. Jaunųjų vaikišką siautulį scenoje keičia ir atradimai, kuriuos vasaros akademijos pedagogo Rimanto Vaitkevičiaus padedami bei pasitelkdami jo unikalią metodiką gausiai susirinkusiems žiūrovams demonstruoja mažiausiai akademijos klausytojai. O išmokta tikrai daug. Aktorinio meno užsiėmimai su vaikais prasideda nuo fantazijos gramatikos. Čia jie atveria kūrybines galias ir išbando dalyvaudami eilėžaidyje bei muzikinėme pasakojime su dainavimu bei šokiu. Profesionalų užsiėmimai prasideda nuo artistinės individualybės meninių techninių galimybių testavimo. Įtraukiama sąmonė, superjautra, empatija, vaizduotės galia. Solistai tobulina aktorinį meistriškumą, derina jį su vokalo menu, atlikdami muzikines poetines kompozicijas ir operetes ar operos ištraukas. Ir žinoma, puikūs pedagogo žodžiai, kurie gal dar ne vieną kartą vers prisiminti ne tik atlikėjo bei meno paskirtį, bet ir žmogiškąją humanistinę misiją žemėje, kuo bebūtum. Gerai pamastyk, vaikė, ką reiškia žodis prašyti. Lay that thing to myself. Icy sky. Nomeda yra labai didelė žvaigždė, o tokių žvaigždžių yra labai mažai. Ir ji turi labai didelę širdį ir ji man suteikė 2 metus dalyvauti šioje akademijoje kaip stipendijatui. Nomedos Kazlaus aktorinio meistriškumo ir vokalo vasaros akademija yra vaikams nuostabus nuotykis ir puiki patirtis. Bet kaip mama aš norėčiau pasakyti, kad šitiek daug besąlyginės meilės iš pedagogų pusės. Tikrai. Aš nepatyriau net pati kada nors gyvenime. Tiek daug meilės, tiek daug palaikymo, kai jie tenais scenoje koncertuoja ir tiek daug džiaugsmo. Tai yra svarbiausia vaikam vasarą. Aš irgi noriu padėkoti tuo pačiu gerbiamai Nomedai, gerbiamam mokytojui Rimantui,
vaikai išlaisvėjo, atsipalaidavo, nuostabų džiaugsmą padovanojo tėvams. Taip. Mums. Arija ar daina neegzistuoja, negyvena viena. Tai patyrė visi mūsų akademijos dalyviai, perėjo įvairius kūrybinės laboratorijos etapus. Atlikėjai išsilaisvino, suprato, koks jų balso unikalumas, kokios jų išskirtino savybės, kaip svarbu įgauti gerą vokalinę mokyklą. Ir ne tik. Kai kurie net peržengė savo vokalo tobulinimo ribas. Be to, mes mokėmės kūrybiškai kurti draugiškumo, pakantumo, tolerancijos vienas kitam atmosferą, kas yra labai svarbu tikrajame kūrybos procese. O dabar su šia patirtimi ir pakilia dvasia džiaugsmingai eisime dalinti su mūsų klausytojais ir publika. Nes tokia mūsų manimo ir yra tikroji atlikėjo misija. Simboliška kelionė. Pilnatvės vasara, kupina sodrių spalvų, šviesos. Tai metas, kai mūsų svajonės ranka pasiekiamos ir viltys paslaptingai pildosi. Vasaros akademijos pedagogai, dainavę didžiausiose pasaulio scenose, pelnė tarptautinį pripažinimą. Sopranas Nomeda Kazlaus bei baritonas Luisas Manikas dar turi ką aptarti prieš iškilmingą baigiamąjį akademijos dalyvių koncertą Palangos kurhauze. Tad kelionė ir darbai tęsiasi. O tuo metu dalyviai ruošiasi jaudinamai akimirkai susitikimui su publika. Kelionė prasidėjo nuo minties, nuo vėjo gūsio, nuo pirmo žingsnio. O gal žvilgsnio, kur horizonte susitinka vandenyno juosta su neramiai besikeičiančiu dangumi. Pasiekę tikslą tarytum užmirštame kelią, kurį įveikiame. Štai, aš čia. Ir tik masli jūra atmena visus mūsų žingsnius ir mus sukūrusias mintis. Ji atmena viską ir gal todėl stengiamės kaskart grįžti prie didžiųjų vandenų, didžių žmonių, kad dar kartą patirtume savo kelią, savo vilčių ir gyvenimo vasarą. Arija ar daina tęsia buvimą kasdienybėje. Atskleidžiame savo vidų, dainuodami dalyjamės džiaugsmais ir suteikiame kitą prasmę mintims. Tai lyg mūsų kelionė į save, pasiimant viską, kas brangu ir kas padeda įveikti sunkumus. Vokalo menas vystėsi šimtmečius, žmogaus balsas pats brangiausias ir tobuliausias instrumentas. Įvairios mokyklos ir jose gimstančio žvaigždės visada žavėjo publiką dėl jų gebėjimo balsu pažadinti mūsų, gal primirštus jausmus, gal sužadinti viltį, nes įtaigiai atlikta melodija verčia smarkiau plakti visų mūsų širdis. O koncerto pabaigoje paskutinę pamoką davė akademijos mokytojai. Credo appena, udendolo da te, oh, io lo
palinkėjimas naujajai kartai, įžengusiai į didįjį kūrybos kelią. Neužsiskleskite savo menkame, mažajame ego, bet melskis sielą iš nuostabos prieš šį pasaulį. Pasaulį kupina gilios prasmės ir kupina kančios. Tu melskis jam, atlikdamas nors kuklę pareigą, nors trupinėliu prie dieviškos kūrybos prisidėdamas. Pagalvokit apie tai, o aš liudiju tai. Įprasmina visus gražiausius mūsų troškimus. Ir dar, kas stipriai sukrečia kiekvieną, tai geniali muzika, kurios bangos vilnija per visus gyvenimo verpetus, dainuojanti vasarą, kurios balsuose atpažįstame save.